Stonk. Aš tiesiog papasakosiu istoriją, kaip zaibys ir turėti Stonk kaip draugelį. Ir jūs norėtumėte tokį draugelį turėti. Mes buvom kruize, jisai dar buvo su Bareikė žmonos. Čia, blėt, čia kod nahui 2 mikrofai, aš nesuprantu. Į kurį šnekėt reikia? Buvo mes, Stonkus su Bareikienė, aš su savo tuometinė draugė Aista. Ir buvo paskutinė kruizo diena. Mums buvo per visus mikrofonus pasakyti, rytoj 10 ryto išsičekinat. Visi iš kruizo pisat gazą. Mes buvom jau ten 10 dienų prabuvę. Nu viskas jau tikrai nebetusinsim. Bet žinai, kai sako, tu planuoji Stonkus juokės. Ir čia kažkur 8 vakarą pametėm Stonkų. Pradėjom ieškoti po visą tą laivą. Vaikštam, blėt, į Kazinkės, nuėjom niekur nėra, žiūrim, ateinam Saistę ir matom Stonkus džakuzį sėdi kruizo. Vienintelė džakuzį visam kruizo. Mes jam taip iš nugaros priėjom, jisai atsisėdi, šešiavietis džakuzį, sėdi 2 žmonės ir Stonkus per 4 vietų. Galvojam, sakau, Aistė, mes negalim gazdinti Stonkus. Jį girta pamatyti, kaip briedį miškį sutik. Jokių staigių judesių, nieko negali. Sakau, pažiūrim, kaip jis savo natūralioje aplinkoje elgėsi. 20 minučių sekė parodijų. Su amerikiečiam rodė parodijas Lietuvos įžymybių. Tai nelabai jam buvo. Ir mes sėdėjom ir va čia va keiščiausias faktas, kur sėdėm iš galo ir jis tiesiog po 20 minučių, jis mums taip sėdėjo ir jis tiesiog atsisuko kaip apsėstų lėlė, blėt, vaiduoklių. Tiesiai mūsų akis susidūrė. Aš galvau, sakys, nu žinai, kaip 2 valandas draugą nema, mantelis darau. Jisai pamatė mane, paėjo, sako, žiūrėk, Lenino galvą. Ir išsimojo triusikus. Aš galvoju, Stonkaus kelionė čia dar nėra baigta. Tikrai. Vaistą einam pamiegot, Stonkus susitvarkys. Mus pažadina 8 ryto Bareikienės beldimas į duris. Sako, blėt, Stonkus negrįžo, už 2 valandų turim išeiti jau. Nes kiti žmonės ateina į kruizą, ten, blėt, 5000 žmonių išeina, 5 įeina. Sako, einam ieškoti. Sako, pala, ar yra kalėjimas kruizą? Sako, būtų gera vieta pradėti nuo ten. Susižinojom yra, ateinu prie prižiūrėtojo, sakau, neatvarė toks aukštas 3 kamerą. Gerai. Atėjom, pradaro duris, karočią guli Stonkus kryžium ant lovas, nuogas visiškai, blėt, be triusikų. Ir ne tai, kad ant jo nėra triusikų, kameroje nėra triusikų. Reiškia, jį tokį atvedė. Sakau, gerai, aš susitvarkys priejau, pisau per Lenino galvą. Sakau, kelks matelį. Prasičiūkina Stonkus, atsisėdo, apsičiupinėjo. Eina, nahu, sako. Sakau, kas yra? Man atrodo, pakrovėja prapisu.